Labas vakaras, su pergale visus. Kaip jau ir įprasta, ateinu prieš jūs su nelabai gerų žaidimų, bet šį kartą gerai, kad su pergale. Sakau, tikrai norisi tą žaidimą gerinti, nes be jo nelabai kas bus, bet sunkiai mus tam sekasi, tikrai dalinam po 15-20 taškų į rungtynės pagal savo žaidybinį planą. Nežinau, ar galima pašinėti komandas kaip FS Pilsen 30 taškų, jeigu nedalintume, bet nežinau, aš galiu pralošti, bet bent jau atrodysim solidžiau. Momentais tikrai mes sugebam dar tokių dalykų prikurti, kad yra tikrai įspūdinga, o sakau, iš kitos pusės aš tik žaidėjams pasakiau, kad esu pasiruošęs taip kentėti ir nervuotis, jeigu tik būtų pergalės. Taip kad gal geriau išlošti blogai žaidžiant, negu žaisti labai gerai, protingai ir pralošti, taip kad nežinau. Edgaras Ulanovas sužaidė karjeros rungtynės Eurolygoje. Kaip galima įvertinti jo žaidimą per pirmą pusę 20 taškų? Koks įdėlis? Iš tikrųjų labai tikėjau, kad Edgaras sužais, nes paskutinės dvi treniruotės buvo labai geros. Buvo labai agresyvės, iš jo pusės buvo labai geros, tikrai. Nežinau, kiek jis stabdo tos traumos, bet įsivaizduoju, tų traumų jam nelabai yra daug buvę ir galbūt nežino, kaip reaguoti, nežinau. Jeigu jis bus sveikas, jis bus toks pats faktorius, kokiu buvo visą laiką. Galima naudoti jį įvairiose situacijose, bet svarbiausia, ko aš reikalauju iš kiekvieno krepšininko, tai yra energija, atsidavimas, gali žaisti blogiau, gali geriau, turi laikyti žaidybinio plano disciplinuotai su energija. Daugiau mes visi esam žmonės. Tai sakau, jeigu jisai dar laikosi žaidybinio plano su tokia energija, jis yra didžiulis faktorius. Efesas yra antra geriausiai dėl kamuolių kovojanti komanda, šiandien pranoko tą komandą, ko gero tai yra labai didelė pergalės dalis, ar ne? Jo, aš galvoju, kad tai buvo tikrai vienas iš faktorių, kuris leido laimėti, ypač pirmoji pusė tikrai dominavo po krepšiais ir tikrai jautėsi, iš kurių pozicijų mes galim tenai dominuoti ir viena iš jų kaip tik buvo Edgaras. Paskui, aišku, daug kas susidėjo į tą kovingumą, ko aš tikrai neturiu jokių priekaištų žaidėjams dėl kovingumo. Tačiau vėlgi, ta kiekvieno kamuolio svarbos nesupratimas pas mus yra didžiulis, pas mus yra didžiulis. Brendonas Deivisas sužaidė, pakartojo savo rezultatyvumą rekordą Eurolygoje, kaip galime įvertinti jo indėlį į pergalę? Aš galvoju, jis irgi buvo faktorius. Sakau, tikrai jam reikia laiko. Per treniruotės atrodo tikrai labai gerai, dirba labai gerai, stengiasi. Sakau, patikėkite manim, šita Eurolyga yra labai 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 aukštas lygis. Čia atėjusi žemesnio lygio žmonės galbūt ir kai kurie net yra patys nustebę, kas čia vyksta iš viso. Sakau, tu atrodo žaidi tikrai neblogose komandose, kaip sakysim, iš jo pusės, iš D pusės, bet vis tiek žaidi čempionų lygoje Final Four ir taip toliau ir Prancūzijos ta lyga. Čia yra visai kitoks žvėris. Labai sunku čia. Rungtynėm jau pat pasibaigus, ten kelios sekundės buvo likę iki atakos pabaigos. Paskutinio kelnio rodėt daryt ataką, bet Paulius Valinskas berods nusprendė. Nu, jisai jau šventė savo superinį drive. Aš galvoju, kad, žinote, reikia mesti. Šitoje Eurolygoje reikia mesti, dabar jau niekas nežiūri kaip į nepagarbą. Visi supranta, kad ateitį gali prireikti tų dviejų taškelių. Mes jau aišku pernai patys buvom tokioje situacijoje, kaip galbūt dėl aštuntuko kovėmės su Darusa Faka ir turėjom plus 3, minus 3, ne? Prasileidom Stambulę tą tritaškį. Taip kad, nežinau, stengsiuosi atskirti, kada reikalauti mesti, kad nerodyti kažkam nepagarbos, bet Eurolygų jau niekas dabar nekreipia dėmesį ir visi stengiasi paskutinę ataką mesti, kad dėl viso pikto, kaip sakė. Sakėte, kad esate nepatenkintas dėl komandos žaidimo, dėl komandos puolimo.
Bet žiūrint skaičiai... Gynybos daugiau. Nes būtent apie polimą kalbant, top ketvirtę pagal pelnomus taškus, pagal taikumą, pagal perdavimus, ar ne, tai kaip ir prie kažkokių polimų negali būti. Taip, aš tikrai daugiau mažiau polimų mes dar, kaip sakoma, šiais metais yra labai didžiulis dalykas, kad mes turim vieną žaidėją, kuris pilnai yra integruotas į sistemą, ne, yra Kevinas. Pernai, jeigu atsimenat mūsų situaciją, Lukas iš pat pradžių buvo neaiškus, Lijo buvo neaiškus, Kevinas buvo neaiškus. Šiais metais mes turim konkretų vedlį, kuris komandą tikrai įveda į visas polimo situacijas ir jau tada jau ten jau kaip dievas duos, ne? O gynyboje mes, nu, mes per daug prasileidžiam. Ir viskas vėl susijama į tas taktinės klaidas. Vėlgi sakau, aibės, nu, labai daug, kur atrodo būtų galima daryti viską geriau. Dirbam sąžiningai, progreso šitoj, nemeluosiu jum, šitoj fazėj, šitoj situacijoj matau mažai. Kas dėl gynybinių dalykų, turiu galvoj. Sakau, su tokia situacija vėl pabrėžiu. Esam geroj situacijoj su krepšiniu, kurį turim tikrai pagerinti. Užsiminėt apie tą vedlį Keviną, kai priartėjo FSS iki 3 taškų, po tai mauto Kevino 2 taškis, paskui 3 taškis. Ar tenais taip ir buvo ta pati pirma ataka piešta ant jo, ar tiesiog taip gavosi? Žinok, dabar tiek tų taimautų buvo, nežinau, kurių, prie trijų nebuvo, man atrodo, Kevinui derinys, nebuvo. Ir iš viso net pats buvau nustebęs, kad reikėjo daug derinių Valinskui braižyti, nesu įpratęs ten tokių dalykų daryti, bet ateitie reikės daugiau daryti. Ar ši pertrauka buvo reikalinga galbūt toms pačioms gynybiniams reikalams pataisyti ir kokie jūsų planai per šias tas metas? Turėsim porą dienų laisvų, paskui dar vieną dieną praleisim be krepšinio su fizinio pasiruošimo treneriais. Nežinau, kiek galima, kiek šiai dienai dar galima duoti jiems informacijos, kiek reikia paprasčiausiai atitrūkti vienas nuo kito, ne, sakau, naujokai atėję su šitais tokiose stresinėse situacijose nėra buvę tiek ilgai laiko. Galbūt reikia kažkiek tai paprasčiausiai palsėti, ateiti su nauja energija, nes kai tu turi energijos ir protingesnis pasidara ir matai daugiau taktinių tų dalykų. Taip kad stengsimės tikrai kažkur ieškoti vidurį tarp poilsio ir padirbėjimo. Ir dar kartą vėl iš naujo kažkokio tai minimalaus fizinio užsikrovimo, nes per pastarąsias, nu, kiek gal, 2,5-3 savaitės mūsų treniruotės buvo labai juokingos, švelniai tariant. Kokia Artūro situacija jis negalėjo baigti rungtynių? Nugarą patempė. Kiek tai gali būti rimta ilgalaikiai perspektyvai? Negaliu atsakyti tikrai. Paprastai tokie dalykai sekantį rytą sprendžiasi arba po kokių tai nors medicininių testų net nespėjau apšnekėti, tik tai per antro kėlinių vidurį pasakė, kad jo šiandien neturėsim. 5 pergalės, 4 pralaimėjimai, kaip vertinant Žalgirio situaciją turnyro etapą? Aš jau sakiau, situacija gera, žaidimas sausokų. Ypač gynybą.